Errei. To three things Buddha said are very important. To be aware about birth, life and photo life after. Kada pamažu tau nustojo, pradžioje, kaip aš galvoju, visas pasaulis, paskui susiaurėjo iki tavo miesto, paskui susiaurėjo iki tavo gatvės, paskui susiaurėjo iki tavo namo, paskui susiaurėjo iki tavo buto, paskui susiaurėjo iki tavo kambario, paskui susiaurėjo iki tavo lovos, paskui susiaurėjo iki pagalvės ir kriukt ir viskas. Kai tu užsimerkus guli, atsimerkti negali, yra kažkas tokio, žinai, kad tu taip nori gyventi.